Ne vien kaime būna daug dulkių nuo žvirkelių. Ir tai joks malonumas. Tai mūsų tikslas šį kartą yra pasilieti kelius. Kadangi mašinoje mes neturime elektros, tai mums pagelbės šį kartą EcoFlow. Turim Delta mažiausią modeliuką, kuris talpina 1 kWh energijos. Turim štai tokį siurblį. Pasijungsime mes į savo šitos elektros stotelę. Jinai yra pilnai pakrauta. Pasitikrinam, ar veikia. Veikia. Taip pat pasižiūrim, kiek laugo elektros. 500 vatų deklaruoja mūsų EcoFlow. O ant šito daikto rašo, kad jis 800 vatų. Tai galbūt papilna apkarva. Taip kad iš esmės toks nedidelis siurblys mums turėtų veikti beveik porą valandų su šiuo EcoFlow. Ką, bandom? Taigi, rezume, išliejom vieną bačką ir išnaudojom mes 10% akumuliatoriaus. Taip pat galim išlieti beveik 10 tokių bačkų. Puiku? Galima ir taip. Na tai rezume, labai pasiteisinęs dalykas. Be abejo, niekas EcoFlow neperka tam, kad palieti kelius, perkamas daiktas įvairiems darbams, tame tarpe tinka ir šiam mūsų projektėliai. Išliejame 4 bačkas, sunaudojom 40% akumuliatoriaus, taip kad dar galima buvo dirbti su juo. Puikus daiktas įvairiems sodo, ūkio, namų statybų darbams. Eilinį kartą sakom ačiū už tai, kad mums tokį sukūrėt.